Labas rytas, palapinę pasistačiau čia, kur ir sakiau. Gražus oras, šviesiau. Susitvarkysim ir judėsim. Aina savo, kokia įkalnė nuo pačio ryto laukia. Tai, 5-6 vėl. Geras pusvalandukas. Jo. Nu ir dabar turėtumėm leistis jau ar ne dar, bet matysim. Kalniukai dar matas, pagaliau leidžiamės, buvo geras kilimas, irgi mažiau jėgų nei vakar, jaučiasi. Toriau čia dar pakeliu yra toks gražus, turėtų būti Reino upės vaizdas, bet dabar nesprunku, kur čia einu. Čia kažkokie kaip ir hoteliai, nes yra dar iš kitur pravažiavimas, bet aš pasirodo jų pravažiavau valandą atgal. Kelio, tai vat aš pas tave pasižymėjus kažkodėl šitą vietą, tai nu dabar pasižiūrėsiu, ar čia iš jūs praeisiu kažkur ar ne, ar tvaras. Kažkaip prasimečiau čia, bet kažkaip, nu įdomiai. Gal ir nepraeisiu, gal ir praeisiu. Žodžiu, jeigu ką tai žinokit, Flims, North, miestelis, kaimas, šitam kaimukė atsiveria labai graži panorama į upę, dar su skardžiais ir kalnais. Tikriausiai man jau nepavyks čia pamatyti ir nufilmuoti, nebent važiuosim toliau, dar kažkas išlys, bet kol kas ne, kažkaip ne čia. Vėliau pasitikrint, kodėl ne čia, kažkaip pasižymėjau, bet nieko, būna. Čia kažkoks šitas miestelis labai įdomus, daug sporto renginių ir panašiai, sporto įrangos, nuomos. Čia kažkas va vyksta. Tai įdomesnis toksai. Ant 60, tai jau reikėjo stipriai stebėti laikyti vairą duobių, kad nebūtų ir su vėjo atsargiai. Aina savo, kaip saugo, vertėjo kilčia nendrytą viską. Nes vakar ir užvakar buvo tik 5-5 visada ir jau viskas arba posakys, arba jau tiesiog biškelį jau pavojinga daros. Tai dar sumėtytų, jeigu tai iš vis. Bet čia, tai vau, žiauri gerai, žiauri. Nu va, esu jau čiurto miestelį. Apsuptas kalnų miestelis, tik dabar biškelį link centro varau, tai nesimato. O va, ten matas, pasižiūrėsim, toks panašukas labiau gamyklinis ir į Lichtenšteiną, iki Lichtenšteino, kiek čia rodo, apie 2 valandas. Tada jau į viršų, link Konstanco, šiandien ežero nedasieksiu, bet kažkur netoli ir nakvynę. Viskas, paprasta dienelė, jau kojas jaučios, sėdėtingiau, bet algo. Čia jau tokia net nebe Šveicarija, nieko panašaus į Šveicariją nebematau. Va, čia miestelė centriukas, šokės kažkokios, dviračius visi čia parkuoja, ai, ten irgi gal galima, man centas kaip centas, bet čia kažkas vyksta. Šiaip labai daug MTB irgi, dviratininkų, aišku, ir sportininkų tų, šitų plentinukų daug, bet MTB irgi populiaru čia. Nu va, jau netoli ir vadutas, tai spėsim dar šiandien pamatyti ir jį, pasižiūrėsim, kas ten, kažko rimto neturiu, mačiau kelias įdomias vietas, bet tiesiog noriu užsukti, nes tiesiog prie pat važiuoju, ten per tiltą persikelti. Ir tada į viršo. Tai va, tai kalnai vėl. Čia vėl kalnai. Labai gerai. Nu va, biškį pauzelę padariau. Su muštiniu dozė šovu, su tokiu vaizdu. Judam toliau, dar apie pusvalandukas, kiek minučių maždaug.
Tai jau ir su vakarės, jau kai išvažinėsiu. Labai gražu čionai. Žiauriai. Vau, jau ten Vadutas. Čia gal kokie 8 km liko. Jau greitai pasieksim. Va, Vėliavytės. Čia 3 miestelis. Įsikūręs ant kalno papėdės, galima skaityk. Va, kaip jis atrodo. Visada žiūrėdavau per mapsus, tai žinokit, nu visiškai kitaip įsivaizdavau. Tikrai, kad ne taip, va, kad kalnai, upė, Šveicarija, kažkaip kitaip. Va, jau matosi Vadutas, po dešinę, ten šviečia. Prie Lichtensteino 1205, jau tiltukas, pilis jau ten tą matas iš toli. Statybos ar rekonstrukcija, jeigu neklystu, privažiuosiu marčiau, manau. Dabar svarbiausias momentas. Kertu sieną. Esu pirmą kartą Lichtensteine. Dviratis taip pat. Sveikinimai. Vėliavytė, op. Geras. Pasidairysim truputėlį. Va, vienas objektas, kuris mane žavėjo, tai šitas senas tiltas. Ir aišku, ta pilis. Tai va. Per tą tiltą reik pravažiuoti kažkaip. Pala, ne ten važiuoju. Grįžtu. O kaip jis atrodo? Vidus. Grįžtu į Šveicariją. Senas, senas, viskas iš medžio. Eik, savo. Dun. Būsiu pravažiavau šitą tiltuką. Čia ir arkliukai vaikšto per šitą tiltuką. O kaip jis atrodo iš išorės. Vėliavytės, vėliavytės. Tik Šveicarijos vėliavytės nėra. Centriukas. Va, ten koks įdomus pastatas. Matot? Atėm pilis, kur yra konstruojama. Ir nieko iš čia nesimato. Jis toks mažesnis, tas būtent Vadutas, kad varau antrą ratą, va, ten tas tiltukas. Ir dar apsuksiu vieną ratą. Apsižiūrėt. Šiaip tiesiog, kol dar šviesu, yra dar laiko. Pliusą dabar jau geriau net ir matas kalnai šalia. Saulė nebe taip šviečia. Sustojau degalinį atsigert, nusipirk kažkokios. Pasiėmau kolos kitokios, nežinau, tai kainytės labai panašios. Gal čiučiut, kažkas pigiau, bet praktiškai tiek obuoliai, tiek bananai, tiek riešutai, čipsai, gėrimai. Viskas labai panašiai kainuoja. Tai va. Ką temsta, pasėdėjau dar čia ant saliukų, pasigražėjau vaizdu, tai tikrai kelionė yra man laiko, pasimėgau tą akimirką, galbūt čia viena priežasčių, kodėl aš visada užsivėlinu. Tai va, tai ten jau tiltas, kertu vėl atgal į Šveicariją, važiuojam tiesiai, paieškosim nakvynės vietos ir viskas, eisim miegot, šiandien tiek. Čia dar vienas prikolas, kad čia yra va Šveicarija, Šveicarijos siena,
O ten jau yra Austrijos. Pavažiavau toliau ir viskas, čia jau Austrija, dabar bus po dešinę. Tiesiai va Šveicarija, tai dar pavažiuosiu čianai. Nu va, pusė 12, įlindau į savo urvą, pasistačiau per pusvalanduką. Darom miegot. Labanaktis, iki rytojaus parodysiu, kur pasistačiau. Tai va, ate, hebra.